kol kas be taškų. Lieka Pasvalio krepšininkai dar vieną. Prieš tai sezonas praleistas Švedijoje. Kas darbininkas ir kovotas. Aš žaidėjęs dabar kaip tik žaidžiantis veido į krepšį ir puikus jo epizodas. Savo tiesiog mūsų oponentus. Rymanui siunčiamas kamuolys į dėkingą padėtį. Marius Valinskas. Rymanui ir vėl Kovaliovas šiek tiek vėluoja grįžti. Persvarą ir kamuolį savo rankose. Žagaras. Rymanas, veidui krepšina labai įdomu stebėti šio žaidėjo sugebėjimus. Ir, na, Juliu Jūciką vienas prieš vieną žaidžia 18 taškų. Jau skiria komandas, dar šiek tiek sumažino atsilikimą pasvaliečiai. Valinskas, netaikliai Freemanas. Dar vienas jo polime atkovotas kamuolys, dar du jo taškai. Freemanas, reikia jam tokių minučių, reikia... Su laiku, manau, šio žaidėjo indėlis turėtų tik aukštų. Sargūnas. Na, tai klausėjo metimas. Freemanas ima kamalį. Kovaliova, vienas prieš vieną, čiokdamas atgal. 18 taškų. Jau skiria komandas. Dar šiek tiek sumažino atsilikimą pasvaliečiai. Valinskas, netaikliai Freemanas. Dar vienas jo polime atkovotas kamuolys, dar du jo taškai. Jau 12 į Pasvalio pieno žvaigždės. Pirmoji. Svečių iš Pasvalio ataka. Ir ji baigėsi klaida. Freemanas, Žagaras, Danielius Lavrinovičius. Na,